Tu duodi reikšmę viskam. Kiekviena reikšmė, kiekviena definicija, žodžiaus, dalyko, daikto, bet ko, žmogaus yra tavo sukurta, tavo smegenys. Ir tas dalyks, ką ant tau reiškia ir kokias ant emocijas tau išmet, taip tu ir jauties. Tu pajust gali tik savo vieno energiją. Tu turi savo energiją. Vieną arba viens. Tu turi savo energiją, katron tu filtruoji. Per ką? Per savo įsitikinimų sistemą, katrai ir kur. Čia tavo smegenys, tavo ego neurona, šaudo, Va tas dalyks, medis reiškia šitais neutralomą, tai jums mani verti jausties tiesiog va tepo. O, čia ir definicija, katron aš sukūriau, užsiprogramavau arba sąmoningą, arba pasąmonišką iš visuomenės ir aplinkos, arba kažkur iš kitur paėmiau iš tėvų galbūt. Ir tas dalyks mani verti jausties tepo. O pavyzdžiui situacija, gal šitas dviratis mani verti jausties tep lyg aš nukentiesiu. Aš nukentės, nes vienkart gyvenime nukritau nuo dviračio, tokią avariją turėjau, kad dabar bijau. Viskas tas dalyks man reiškia ton ir aš pamatau dviratį, man išeina šitas emocijas, baimė. Aš net nežinau, ką daryti. Man tai ir definicija ir viskas. Tai tam tau realybė. Nes tu filtruoji šitą energiją, kad gali būti pozityvi, arba negatyvi, arba neutrali. Tu filtruoji šitą energiją per savo įsitikinimų sistemas. Ir per savo įsitikinimų sistemas, kokį išfiltruoji tokią emociją ir tu išgauni. Tai ko tas reiškia? Tas reiškia, kad tau reikia pakeisti definicijas ir reikšmės, ko tavo specifinė dalyką reiškia. Jeigu tau, pavyzdžiui, eiti darbą, ne? Aš einu darbą. Nes man smagu, aš galiu eiti darbą, aš turiu galimybę eiti darbą. Įsivaizduok, tokie daug žmonių išvis netur darbą. Ani tiek svajoja apie darbą, tiek ieška metas laik, jie ieška savo kažkokį svajonių darbą. O tu dirbi darbą, katras tau galbūt nepatink arba patink. Bet tu turi darbą, katron tu dabar gali dirbti ir šaibose dirbti. Eik tu savo, ane? Ir tu viskas, tu paverti šitą dalyką į pozityvą ir ką tau tas duoda dalyks, kai tu kiekvieną kartą varai į darbą, tu prisimeni, kad, kodėl tu varai į darbą, nes tu gali, nes tai ir galimybė, tau neprivalai tu jeigu nori gali išeiti ir neik į tą darbą, koks tau skirtumas, bet tu gali, tu turi galimybę, tu neprivalai. Priklauso, kaip mes reikšmės, kokius duodam savo galvoj, kuo dalykai mums specifiniai reiškia. Pakeisi savo definicijas, pakeisi reikšmės, ką tos specifiniai dalykai reiškia gyvenim, tu pakeisi savo emocijas, nes mes filtruojam visą savo energiją per savo įsitikinimų sistemą. Ko dalyką tau reiškia, taip tu ir jausies.